I would like to ask you to describe me your profession. I'm an artist. Pradėjau žaisti krepšinį 8 metų. Nuėjau Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją. Prieš tai šiek tiek užsieminėjau lenktynėmis, bet brolis jau buvo tuo metu bepradantysis žaisti krepšinį. Taip pat Marčiulionio akademiją. Ir kažkaip kėmė pažaisdom, nuėjau į stojamuosius, pavyko patekti ir užsikapliavau nuo to laiko. Komandose kokiuose, tai pirmiausia už moksleivių lygoje už Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją. Po to patekau į tuomet vadinamą, kaip mes savo dienomis, neatsimenu, akademiją, tai jo akademijos komandą Ankalė. Ten teko praleisti sezoną ir tuomet patraukė keliai mano į Trakų komandą, kur buvau jau tik senbuvęs praeitais metais, praleidau 4 sezonus. Žaidžiau tiek RKL, tiek MKL ir šiais metais atėjau čia. Mano trečioji komanda profesionalų lygio. Ne, nepasakyčiau, kad labai gerai pradėjau iš tikrųjų. Pirmas mačas iš viso. Sakyčiau, daugiau minusų negu pliusų buvo. Antrasis gal jau šiek tiek geriau, nes ir pat treneris liepa kažkiek ar pastemti. O šiaip treneris nuolat akcentuoja, kad vis tiek esu šiek tiek turiu patirties šioje lygoje, todėl turiu pat ir paspirties šitam klubui, kartais ir patemti, jeigu reikalauja situacija. Stengiuosi tą daryti, išnaudoti savo stipriąsias pusės, paslėpti silpnąsias ir žaisti kaip galiu geriau. Kiekvienas treneris yra savaip skirtingas, savo turi įvairių schemų ir panašiai. Turbūt ne pats griežčiausias treneris, bet savaip įdomus ir žiūrėsim kaip toliau vyks. Su juo treniruotis, manau, viskas tikrai gerai. Ir man, kiek man palikęs įspūdį, yra geras. Na, iš tikrųjų, rotacija yra didelė ir pradėjom sportuoti, iš viso buvo daug gražaus šalia jaunimo. Net 20 žmonių čionais, net tos galimybės pasireikšti nelabai būdo, bet nežinau, kad treneris jau šaukščiau kažkiek matys. Va, treneris pasvaido į mane daiktas. Hi-hi-ha-ha, visą vietą. Na, bet buvo savo progų. Dabar treneris stebi, nieko negaliu blogo sakyti, viskas gerai, labai geras. Bet manau, kiekvienas laukimo savo progos, bet sakau, kadangi buvau aukščiau žaidęs, gal kažką noriu paklausyti apie mane, ką galiu daryti, o ką blogiau darau ir tiesiog pirminį įspūdį turėjo, nereikėjo čia per daug kažką iš naujo įrodinėti. Atmosfera, kaip visur gerai, kiek buvau komandų, iš tikrųjų niekada nesiskūsdavau tą atmosferą čia ypač, nes nėra kažkokių didelių skambių pavardžių ar didelių asmenybių, jis yra jauni, mėgsta pokštauti, esam keli vyresni, tai būna, kad tarp savęs daugiau pabendravom, bet visi stengiamas vienas su kitu būti, ta prasme, turi po treniruočių, prieš treniruotis ir manau, eigoje sezoną dar geriau susikliuosim ir būsim iš viso gerą komandą, tiek už aikštelės, tiek aikštelės. Tais pasiūlymais iš tikrųjų nelijo, nes neturiu agento, tai tas šiek tiek yra tas, kad vis tiek tie, kurie turi agentus, jiems klubus susirasti paprasčiau ir panašiai yra. Šiaip tų pasiūlymų per daug nebuvo, bet būtent šis pasiūlymas man yra labai tinkamas, nes esu ketvirtam kurse Vilniaus universitete, todėl man labai patogu čia suderinti tiek mokslus, tiek sportą. Klubas nubrėžė savo ambicijas, savo norus, savo siekius, sutapo su mano visom visais norais ir manau radome kompromisą ir štai šiandien.
nu, prisimint vieną sezoną, tik tai buvome atskirose klubuose, tai kai jis buvo Perle, o aš buvau tada dar nebaigęs krepšinio akademijos, tai buvau žaidžiau už akademijos komandą, tai buvo vieninteliai metai, bet po to jisai pirmas pasuko į Trakų komandą ir taip keliai suvedė, kad aš irgi ten buvau, tai nežinau. Nėra taip, kad du už vieną, čia turbūt pirmas kartas, kai kartu pakeitėm komandą, iki tol buvome tiesiog Trakuose, nes buvom kaip Trakų brandulys tuomet, kurį bandė vis išlaikyti, o dabar pasikeitus komandoje su abiem liko tos pačios sąlygos, nes abiem prioritetai buvo panašus. Sužaisti vienas prieš vieną, nebent vasarą būdavo. Mažikai žaidom dažnai, tai nes turime laukę krepšinio aikštelę, tai dažnai išbėgdavom, tikrindavom vienas kitą, rezultatą nežinau tikslaus, bet tik juos laimėjau. Krepšinis, o čia nežinau apie ką kalbam, kokią vietą, bet tikrai didelę vietą užima mano gyvenime, nes nuo pat vaikystės gyvenu į kiekvieną dieną, galima sakyti, su krepšiniu, jeigu nežaidžiu, tai žiūriu, jeigu nežiūriu, tai skaitau, domiuosi ir panašiai. Ir dažnai pagalvodau po mokyklos, kai ėjau paskutinės metais į akademijos krepšinio akademiją, tai pagalvodau, kas bus, jeigu nebus krepšinio. Kažkaip pagalvodau, kad tuščia bus. Dalelė bus neužpildyta, tad galvojau, kad reikia kažkaip pratesti šią karjerą, todėl manau, kad kažkokią nemažą dalį užima tikrai mano gyvenimą šitą. Komandai pradėti, pirmiausia, reikia nuo kiekvienos pergalės, manau. Nuo to ugdyti nugalėtojų mentalitetą. Jeigu užsiugdysim tą mentalitetą kiekvienose varžybose, manau, galėsim kažko toliau siekti, kažkokius kitus aukštesnius tikslus nusibrėžti. Tai to ir siekčiau, ar galėtų ir mentalitetą.